kai rankraštis jau atsidūrė leidykloje, tai paskui visiškai netikėtai sužinojau, kad 2014 metai yra Donelaičio jubiliejai. Nu, ir tam labai daug apie Donelaičio kalbama. Kaip tik mes jį ir turim pasidėti, aš dėl to sakau, iš karto grįžu, čia ryte atsikėlus tiesiai puoliau prie Donelaičio, žodžiu, žiūrėti kaip. Ir dar va tas va istoriškumas ir vėlgi va žinot tada galvos, kad tai ką tik tai va paminėjai iš tiesų, kada aš skaičiau tam tikros, kažką žodžiu, kešta kurygi taip pačiai kaip ir skirtingas kažkoks naujas patiekalas, bet jisai turi kažką tai savyje, tai ką tu jau pažįsti. Ir va tarkim istorija, va būtent Rico ta istorija. Iš tiesų joje aš atradau kažkokį tokį mopasano sarkazmą, tokį visą tą tokį, tai kas man buvo kažkaip priminė. Kada pradėjau skaityti Matą Dalbą, aš kažkaip tai taip jau link Orvelo nusiteikiu, galvoju, kaip ten viskas baigs. Ai, jūs tau, sąmokslas ir slapta organizacija yra kažkokia. Ir taip labai taip galvojusi, nu bet aš jau ir taip tiesiog valdžiausi, kad nepasižiūrėčiau galą, nes taip. Ir taip jau pabaigi skaityti ir taip labai norėtųsi pasakyti, nu aš ir žinojau, kad taip baigsi. Dažnai, aš nežinojau, kad taip baigsi. Tai vat iš tiesų mane nustebino, o tai nutinka labai, labai nedažnai. Tai nežinau, tikslas nebuvo kažkoks nustebinti. Bet gerai, jau taip įvyko, kad atrodo. Ir norėjau apie skirtingus laikotarpus pakalbėti, ir tai buvo, kad reiškia to dabar vat kritikai sako, kad kai kurie recenzavo, kad iš kiekvienos tos istorijos, tai sako, tarsi paraiška romanų. Ir aš nemanau, man kaip tik buvo tas žavesys toks trumpų istorijų ir mažojo žanro, kad tu visiškai nebūtinai turi išauginti tą tokią reiškia epinį pasakojimą kaip romane, tai yra daugiau toksai reiškia kaip reportažinis snapshot vadinamasis, kada tu savo herojų gali užtikti labai konkrečioj, labai trumpoj gyvenimo situacijoj ir paskui nueiti ten ta visa prieš istorija, tai vienaip ir kitaip yra tarsi fone jaučiama, nustėjama, slūkso, bet ją nereikia taip lysti labai giliai ir ten jau visko vystyti.